ką? Gero kelio. Atsisveikinimas. Stebėsim, kaip važiuoji. Ačiū už tokį turą po Džakartą, kad čia priėmė mane. Ir tada lauksim sugrįžtančio. Jo, kova. Grubiai. Grubiai kova. Nu ką, palaikysim ryšį. Žiūrėsim, kaip čia seksis. Su tuo karščiu susitvarkyti čia jau pirmoji naktis be kondicionieriaus. Nu, reikia pratintis. Jo. Gerai bus, manau. Viskas susetinta. Gerai. Laikykis. Nu. Linkėjimai visiems kitiems. Gerai. Nu, gerai. Čiau, bambino. Valandėlę važiuoju. Manau, kokią dar valandą, gal dvi, ir turėčiau iš Džakartos išminti. Neblogai sekasi su srautu važiuoti. Nesuprasi, kartais daugiau to transporto, kartais mažiau. Na, bet judu. Greitis geras, iš jūsų sukilimo čia nėra, viskas plokščia ir pavyksta 18 laikyti. Atrodo, jau po truputį palikinėjau Džakartą. Abi ar dar pilnai palikau. Bet jau 30 km. Tram kilų nemažai. Tai jau kažkur Džakartos priemiesčiuose. O čia šitą upę, tai turbūt, jeigu šoktum, tai išlystum kaip per Simpsonų filmą, tas žuvis, kur ten su 12 akių išlindo. Tai čia tas pats jaučiu būtų. Saulės nėra, tai gerai, dar toksai vėjukas. Aišku, dušnekas jaučiasi. Bet vėsiau nei vasarą Balyje. Tas gerai. Uiii. Nu, po truputį kažkokie eismo sumažėjimai jau reikiami. Nema važiuoju, aš jau užsimoniau bananų pamatęs. Hello, mister! Bananų kekės po 10 štukų.
reikės kažkur biškį nusipirkti jų, kai toliau nuvažiuosiu. O, fresh fish. Vandenuką semia iš tos upės, kur tik aš nekėjau. Čia ta žuvė apskalauja. Na jo. Ai, turi ir ledo. Bet iš tiesų viską galima, tai va, nuo gatvės nusipirkti. Ir va, pavalgyti prie gatvės, tai tas žiauriai super. Gali atsiremti savo prie dviratuko. O, ir citrinos po 10 štukų. Tik kiek čia citrina? 10 štukų koks? 70 euro centų, aš taip įsivaizduoju. Važinėjau 5 kilus, per 2,40 ir jau eismo pamažėjo. Nu jau biškį važiuoju, kur galiu girdėti savo mintis. Nes prieš tai 40 km tai buvo viena kapoklė, iš visų pusių. Nu, bet Džakarta didžiausias miestas Indonezijai, tai teoriškai blogiau nelabai turėtų būti. Teoriškai. Dabar jau pradedu taip judėti tarp miestelio iki miestelio. Ir judu link Tanara. Pro Tanara, Bangbio. Ir link Cilegono. Cilegon. Žiūrėsim, kaip čia dar pavyks. Gerai, kol kas sekasi. Vidurdienis ir 7 kilai. Kliopu, čia nebairis. Pračiu tai iš jūsų, kai pradėjo bėgti priekį kaip buliai. Toro, toro. Nu, šiandien kažkaip raudonų spalvų neturiu. Tai gal net taikinys būčiau. O, jau būtų gerai kažką įsimesti skrandį. Po pirmos 9, 62 km. Bet dar nerandu tokio kažko patrauklaus, kur atsisės biškį, čiūt ramiau, o ne visai ant gatvės. Tai iš tiesų visur akis mano smeigėsi, kur tik įmanoma. Bet kitur labai liudesėlis, o iš tokio vokios kelio ant ratų tai tikrai labai nenori imti maisto. Ir nie patarė, nesako, tu nežinai, kaip jie ten gamino tą visą. Tai geriau koks tai bent minimalus restoranėlis. Tokia va, kažkokia užygėlė. Nu štai, važiavau. Ir tokį pamačiau, rūksta. Staliukai yra, su dviračiu gali važiuoti, tai gavau visai kaip ir man tinka. Plius yra net ir rozečių. Nežinau, ar veikia. Nu, ar va. Okei, bus, prisėsiu. Užsisakiau vištienos sriubą ir crispy šamą. Ar
kažkokį keptą šamą. Ir žinoma, atsigert. Gerai, laikosi dviratukas. Lygus kelias, gal ir gerai pirmai dienai, toksai apšilimas. Savo subinkaulius, subinkaulį išsėdėt. Bet jau jaučiat, biški krūvis kojom ir užpakaliui. Bet tai, kokia savaitėlė pirma bus tokia jaučiamiausia, paskui turėtų būti okei. Bet balnelis tikrai patogus, gal tik jisai atrodo kietas. Bet tave, ir rozetė veikia. Nice. Nu, ką mes turim? Vandenuko, ryžių, šamo uodega atrodo, sriuba, gėrimas ir čia dar padažiukų čili. Nu, dar, tam ko kainams. Paprašiau, kad no spicy. Sriuboj, gali tikrai rasti vištienos. Normaliai. Samo. Yra, tai ne, tikrai nešti, tai prašiau. Nes man aštros maistas batai iš karto. Šamų paskonis irgi geras. Jie čia mėgsta viską skrūdint pusiau. Bet... Samo. Tas tai labai aštros, tai net neliečiau. Ryžiai irgi geri. Žodžiu, šiaip tai visos normaliai. Viskas. Suvalgiau. Ryžius baiginėjo. Džiaugiu gerai. Angliavandeniai. Susisakiau dar vieną. Čia tokį citrininį gėrimą. Tik išspaudė. Sumaišė dar su vandeniu. Ledą įkvalė. Good. Džiaugiu geras. Jau jaučiu, kaip oda dega. Atrodo... Kiek čia aš pabuvau to saulės, net saulės nėra, čia toksai problema. Nėra tiesioginio saulės. Ir va jau ranka raudonuoja. Štai irgi. Vakare biškį paskaudės. Čia pas jūs dar tik 9 ryto. Pulsas blemaškai buvo užkilęs iki 130 kaimynių. O dar nepripratęs. How much? $41,000. Yes. Okay. Už šitą stalą 41,000 dalinta iš 16,000 2,56 €. Nu, gal čia net 2,60, 2,70, nes nebiškai daugiau negu 16. Nu, bet jo. 2,5 €. Du gėrimai, sriuba, patiekalas ir ryžiai. Gerai, sotus, viskas. Neapsimoka realiai parduotuviai apsiprekinti ir pirkti konservų, nes patogiau čia tiesiog sustoti. Ok. Thank you.
Dėkau. Čiau. Žiauriai liūdnos vaizdelis. Tu upėj vėžį gali gauti. Čia žmonės savo indus plauna. Vaikai maudysim, mačiau. Kosmosas. Semoga amal yang dibalaskan Allah dan balasan yang berlipat tidak berganda. Semoga Čia hebra padaro iš virvės tokią juostą, kad bumtelėjimas ir jie su žuvų tinkliuku sėdė ir renka pinigus. Nieko nesuprantu. Šito bairo balyje tai nemačiau. Čianais virvė buvo. Prieš kilometrą buvo tiesiog iš motorolerio padangų supjaustyta ir padaryta virvė toksai. Gulintis policininkas, iš abiejų šonų sėdi irgi bakuliukai ir su tu žuvu, su žuvu čerpokų. Čerpokia pinigai, tipo sumesti. Lemo, geras darbas. Tada gali konkrečiai sakyti, žvejoji pinigus. Nu, gatvėj. Eina savo, šita upė tai yra, nežinau kokia jinai yra, nieks nežino. Tai ten vaikai maudėsi, o prieš 500 metrų kažkokia plovykla ir motorolerius plauna ir tas visas vanduo bėga nuo motorolerių į šitą tą pačią upę. Nu va, nepasisekė driežui. Pervažiavo. Čia tipo kaip varanas, bet jie mažiukai. Nu, ta prasme. Net metro turbūt nėra. Gali šonar biškai kaip krokodilas atrodyti. Šilta. Nu ką, 4 valandos. Ką tai reiškia? 4 valandą. Turiu valandą iki pradėjimo ieškoti nakvynės vietos, nes 6 jau temsta, o po 6:20 tamsu. Tai nuo 5 valandos turėčiau pradėti jau ieškoti, kur galiu apsistoti. Kas mane truputį baugina, nes čia nais namukas ant namuko arba laukas ant lauko. Tai buvo tokių sausesnių salelių, kur į jas galima įvažiuoti ir šiaip pasistatyti palapinę. Nu, bus iššūkis. Dar valandą paminsiu. Tau turėsi virš 90 km. Ir tada bandysim kažką ieškoti. Aš jau iš tiesų ne per toliausiai nuo kelto.
tai rytoj ryte jau turėčiau būt prie kelto ir bandysim persikelti į Sumatros salą. O vaikučiai apsirengę. O, pirmasis normalus parkas. Čia irgi parkelis toksai. Čia gerai būtų pernakvoti. Bet visiems būčiau kaip ant padidinamojo stiklo. Bet čia nais pasitaiko vienas kitas toks apleistas namukas, tai jeigu kažkur jos klipe pavyktų rasti viečikę, tai irgi būtų gerai. Na čia bus iššakiu su nakvynė. Su visom nakvynėm, ne tik šita. Guitar guy. Žodžiu, tiek daug visokiausių veiklų. Visi viskuo užsiema. Deadline'as išmušė. Liko valandai iki tamsos, su temos tiksliau. Saulė va. Ką žinau, čia nes toks įdomus keliukas. Gal pabandyk pavažiuoti šį kairę. Gal ir iššiu kažkur. Nes toliau miestas, nemažas, Silegonas matau. Jo. Ir paskui visa šalia uostas. Šis 16 km. Lema, jeigu iki čia davažiuočiau, tai būtų kažkoks paplūdimys. Paplūdimį mėgot bairis būtų. Ha, gal pabandyti. Nu čia pradžiai pirmą pavažiuoju prie savęs. Nu čia tik kokio. Tik tais nėra kur palapinės susimest. Ir čia ta upė smirdanti biški tokio. Kanalas. Atrodo kažką radau. Dar kaip tik dviratininkai nufotkinti. Kita vieta, bet kaip ir paplūdimys. Varum, lembački. Aš visas prakaituotas, ranka jau nudegus. Bet jau į rudumą jau nedega, kažkaip įdomi. Bet jau medinė, tai va. Čia radau toks, tai vadinasi pantai. Pantai Tanjung Peni. Tai čia yra 13 km. Gerai. Nu, pagal planą turiu čia varyti. Šita metalo gamykla. Šlubaumas. Gal pralysiu. Nes blemački neturiu kur apsistoti. Aišku, ir čia galiu, bet blemački prie gamyklos. Nežinau. Aišku, mėgojasi blogesnėse vietose, bet kažkaip noris prie vandens, nes aišku, manau, ta vandens dalis bus užteršta. Čia nais. Sunku pasakyti.
Nu ką, panašu, kad pavadinimas jau pateisintas. Tiesiai į džiunglės. Reikia kažkaip pravažiuoti šitą mišlynę. Nu, pabandom. Biškį pasibėgėsiu. Ant pirmo bėgio. Okei. Jeigu rytoj lis, tai čia iki kelių viskas man bus. O tu, suka! O, važiuok, važiuok, Aurei, važiuok! Kas čia buvo? Išvažiavau, bet batai šlapi. Opa! Nice. Jūra, vandenynas, čia kaip pavadinsi, nepagadinsi. Uhuhu. Vietiniai žvejoja. Eik tu savo. Nice. Okay. Čia net buvo kažkur vanduo momentais. Jo, daug dreifuojančių laivelių. Šiaip su nestovėtų. Ką aš noriu, gal ten kažkur nueiti. Matau, ten kažkoksai vyrukas tam namelį kuičiasi. Saulėlidis va. Čia gamykla. Čia turbūt tas Krakatau metal ar ką ten kapoja, gamina. Okei. Okay. Reik nesnaust, tuo visai sutems.
Na ką, užbaigta kelionės pirmoji diena. Nu, manau, vieta visai dėkinga ir smagi. Ne? Neblogai, neblogai. Paskui, kai pravažiavau, prasitraukiau dviratį per tą šlaubaumą, ten viduje dar ten lakstė motoroleriai, jie pro kažkur kitur pravažiavo, tai paskui antrą kartą nekelsiu dviračių per tą šlaubaumą, nes ten iš 5 km, nes iš 50 kg mano dviratukas. Ten jau žaibuoja ir dangus raudonas darosi. Visgi gal šią naktį įsitemsiu palapinę pilnai. Nes jeigu duos gero lietaus, tai geriau būti pasiruošusiam. Palapinę pasistačiau vos ne pusę ant smėlio ir kriauklių. Nu ir šiandien taip, visai solidi diena. 117 km. Vidurkį 16.1. 7.16 min. Atsidėta ant dviračio. Ir dabar jau pusė 7. Va, sakau, jau 6 turėjau statytis kažkur palapinę, nes čia tai dar šviesu, nes prie vandens. Bet ten kažkokiam tam bardakė, kur laksto miestelį kokiam ten mieste motoroleriai, tu tenais esi 6 vakaro, tai negerai, negerai. Šiandien tai grinai toksai gatvės gyvenimą parodžiau, street life, nes gamtos taip minimaliai buvo, o va gatvės tai biškai pasimatė. Nu, bet ką, rytoj ramiai iki kelto, tada COVID testą ten pasidaryti kažkaip, kažką, ir tada plaukti kažkiek laiko reikia. Kažkiek, kažkur, kažkaip. Nu, kam čia apsikrauti? Žinau, kad turi būti ten anoj pusėj. Nesimato kažkaip sumatros, bet jo, tas debesiukas greitai artėja. Uuu, shit! Gerai, šaika, paplepėsim, o aš dabar pakuojuosiu. Per dieną nuvažiuoti kilometrai, kiek tai užtruko valandų, ir tada skliausteliuose sumuojasi visos dienos. Tai kadangi šiandien 117, tai 117, rytoj jau bus kažkiek kitoks skaičius, tai tas kitas kilometražas sumuojasi ir čia bus suma visos kelionės iki tos dienos kiek. Jo, tai esu šalia Cilegon miestelio, ant pakrantės, ir priešais mane sala, o rytoj iš čianais išplaukiu. Tai ką, spraituko zetuko už pirmą kelionės dieną įvyktą. Cheers. Laukiu lietaus, nes uodai pradėjo sekti, tai tinkliuką užsisegiau. O lietus biškį atgaivins oro, nes dabar dušnekas. Nulisėtis. Susimatysime rytoj, bičiuliai. Čiau.